Čia Lambert randa laisvą savo komandos draugę ir Kyra Lambert išnaudoja savo greičio pranašumą, bet Pupkevičiūtė leidžiama į dešinę pusę ir du taškai, rezultatas lygus. Meškonytė. Kaip gerai skaito žaidimą Meškonytė ir jau reikėtų pagalvoti apie metimą. Ir čia toks apsigina šiaulietės ir dabar jau konstruos pirmoje savo ataką antroje rungtynių pusėje, kurioje verčia Vanjama, kuria papildoma proga šiaulietėm ir pelna du taškus su pražanga. O tų geresnių situacijų nelabai, belieka kada ieškoti ir čia tokį metimą ir raitoja. Pusę minutės iki trečio ketvirčio pabaigos. Dar viena galimybė tolimo metimų ir čia turi ir tvirtą pirmą žingsnį. Čia nuostabus perdavimas po krepšiu. Metimo stadijoje buvo pražanga. Labai geras Motiukaitės perdavimas. Kaip jau sakiau, šimto panašu, kad pavyks šiaulietėm išvengti.